hustling. Every day I'm hustling. Every day I'm hustling. Every day I'm hustling. Every day I'm every day. Oh, yeah, every day I'm hustling. Who you suckers think you trippin' with? Yeah, I'm the boss. Tell Gordon Stein why don't want that Rick Ross. I cut him wide. I cut him long. Aš esu Ignas Bakėjus ir šiandien būsiu su jumis visas visą valandą. Tai gero sporto, gerai pajudėkit ir mes turbūt galim pradėti. Pats lengviausias pratimas, nuo kurio galim pradėti treniruoti, tai yra bėgimas vietoj. Tai ir mes pradedam bėgti vietoj, gerai? Visi kartu bėgam vietoj. O ką mes darom bėgdami? Mes kvėpuojam, taip? Kad nebūtų jokių padusimų, mes bėgam. Kitas pratimas yra Jack LaLanne'o garbei, Jumping Jacks'ai. Jack LaLanne'as buvo nuostabus sportininkas, 95 metų jis numirė, nuo 15 metų sportavo. Mano įkvėpimas. Gerai, dar dirba, dar turi 10 sekundžių. Gerai, dabar kitas mūsų pratimas bus šiek tiek su šuoliu. Mes šoksim į viršų, leisime žemyn, liesim žemę. Keliai 90 laipsnių ir į kitą pusę. Ir į kitą pusę. Svarbu yra tiesi nugara, taip. Ir važiuojam, opa, šuolį. Ir į viršų. Jeigu yra sunku, aš galiu išimti šuolį ir visą tai daryti be šuolio. Be šuolio. Svarbu yra taisyklingai kvėpuoti. Važiuojam. Ir su šuoliuku. Jeigu per sunku, aš darau be šuolio. Dar 5 sekundės. Gerai, kitas mūsų pratimas, rankos suglostos šalia, aš spardau kojas į priekį, su palinkęs kampu, dabar rodau iš šono, kaip tai atrodo, ir mes jau galim dirbti, jau dirbant, taip, jeigu yra per sunku, aš galiu tiesiog vaikščioti vietą ir koją į priekį, svarbu yra būt pasisukus kampu, nes dirba pilvo presas nugara, važiuojam, hop, jeigu sunku, tiesiog vaikštų. Gerai, dar dirba. 5 sekundės. 4, 3, 2, 1. Rankos į šalis, keliai aukštai, važiuojam. Ir štai šitas pratimas, kurio metu dirba labai gerai apatinis pilvo presas. Dirba kojos, taip, rankas į šalis. Man pasirodo per sunku. Viskas gerai. Nebėgu, vaikštų. Presas vis tiek dirba, kol aš kiloju kojas. Važiuojam dar. 30 sekundžių, dirbam. Hop, tiesi rankos, ne čia, tiesi, hop, dar 10 sekundžių. Ir mūsų rankos suglostos čia, aš keliauju į pritupimą ir paliečiu priešingą ranką, priešingą koją. Ir dirbam, tokiu būdu, išlaikau nugarą tiesę, jeigu man yra per sunku, aš tiesiog vaikštų, išimu šuolį. Svarbu yra, kad keliai neišeitų į priekį kojų pirštų. Užpakalis atgal. Važiuoj. Dirba. Gerai. Tiesi nugara. Čia. Hop. Ir žiūri į priekį. Gerai. Ir pirmą ratą tuoj baigsim. Pirmas ratas tuoj baigsis. Jeigu reikia pertraukos, galit atsipūsti, atsigert vandens, bet mes be sustojimo. 3 ratai. Ir 3, 2, 1. Startuojam ratą, bėgam vietoj, šiek tiek greičiau, jeigu galima, šiek tiek greičiau. Bet jeigu pirmą kartą darot, neskuba, darot savo ritmą, savo greičiu. Galima daryti labai paprastai, jeigu per sunku bėgti, galiu eiti. Važiuojam toliau. Antra serija, kas galit greičiau. Čia. Kojas greičiau, rankos greičiau. Ir kvėpuojat. Hop. Mes lygiai tą patį darysim. Dar 2 ratus. Ir 5, 4, 3, 2, 1. Hop čia. Ir į viršų. Rankos kojas. Mūsų tikslas yra gerai apšilti. Kad visos likusios treniruotės metu būtumėm pasiruošę, tai Jumping Jacks, kartuojam antrą kartą, jeigu sunku, vaikštau, jeigu labai sunku, atsistokit, palsėkit, niekas jūs neverčia dirbti, tuo labiau, jūs kitoje ekrano pusėje, galite šiek tiek ir numulinti, bet to nedarykit, opa, ir jeigu galiu šiek tiek greičiau, taip, šiek tiek, dar 5 sekundės. Ir kartuojam čia, šuoliukai, atsispiriu nuo žemės, aukščiau į viršų, leidžiu žemyn gražiai nugarą tiesiai laikot, ir į viršų, gerai, toliau dirbam, jeigu sunku,
pasilengvinat, išimat šuolį, tiesiog išimat šuolį ir viskas, ir darot tą patį. Dar turit 10 sekundžių. 5 sekundės, 4, 3, 2, 1 ir rankos suglaustos, kojas į priekį. Jeigu galiu antrą seriją, esat šiek tiek geresnės formos, galite greičiau, prašau, kuitės greičiau. Marius nematau, Marius dingo, bet jis labai gerai padeda jums ten viduj, taip? Dar juda. 1, rankos iš šalies, kojas į viršų, važiuojam, kelia aukštai. Kaip yra kelias aukštai yra, kai jūsų kelias pakyla aukščiau, nei yra jūsų klubas, čia yra aukštai. Bet jeigu negaliu, nebūtinai, galiu ir žemai, galiu ir čia. Bet jeigu man sunku, bet aš vis tiek noriu daryti ir klubo presų, dirbti šio vietoj, keliu. Išimu šuolį, išimu bėgimą, dirbam, jau tuoj, mes jau įpusėjom. Kelias, 3, 2, 1, ir rankos suglaustos, ir į pritupimą. Viena priešinga ranka, priešinga koja. Ir jeigu man pasidarė sunku, aš rodau dar kažką. Aš be šuolio, aš galiu tą ir greičiau daryti, bet galiu ir lėtai. Svarbu yra, kad jūsų keliai, kai jūs leidžiate žemyn, čia yra blogai, čia yra gerai. Kai jūsų užpakalis keliauja atgal, keliai neišėmė prieki kojų pirštų. Dar dirba, dar kelios sekundės. Gerai, geras šuolis, gerai, tiesi nugara. Hop, 5, 4, 3, 2, 3 serija, pilnų greičių vietoj, op. Rankos kojas. Jeigu galit kartu su manim, greitai. Negalit, aš jau rodžiu, jūs galit savo ramiai. Sunku, stovit, ilsitės, turi tokią galimybę. 3, 2, hopa, jumping jacks, įvežiuojam ir jos greitai galima daryti, va, hop, ei, davai, nesustoj. Kas nors, pažiūrėkit, kad jis nesustotų tokį greičių dirbti. Labai gerai. 5, 4, 3, 2, ir šuoliukai į apačią, į viršų. Ištiesiu rankas, nusileidžiu į įtūpstą, ištiesiu įtūpstą. Varom, negalit šokinėti, vaikštot, viskas gerai. Ir tokių galima. Dirba. Hop, laimutė į priešingą pusę, žiūrėk į mane, laimutė. Hop, čia. Labai gerai. Dar 5 sekundės turit, užbaigiam. 5, 4, 3, 2, 1. Rankos suglaustos, kojas į priekį ir mes čia darom pilnų greičių, jeigu išeina. Hop, neišeina. Lėtai. Jeigu jau per sunku trečioj serijoj. Vaikščiokit. Svarbu yra nugarą atgal, presas įtemptas. Hop, šiek tiek greičiau su kojytėm, šiek tiek greičiau. Hop, čia. Dar. Palinkęs atgal, kojos. Dar, viskas įmanoma. Presui, nu gerai, dar 5, 4. Ei, gulera, kas buvo, 3, 2, vada. Rankos iš šalis ir čia. Keliai į viršų, pilnų greičių, op. Dar, aukštai keliai. Gečiai, nesustok, nemažink tempo. Kel. Dar 5, 4, 3, 2, ir žemyn į pritupimą, op, rankos čia, ir žemyn, priešinga ranka, ir aš galiu greitai, ir aš galiu jungti greitai, ir jeigu išeina, aš darau greitai, neišeina, vaikštau lietai. O jeigu per sunku ir jau širdies pulsas užkilo per daug, atsipūskite. Atsistojat, 2-3 sekundės pasilsėt, ir toliau. Dar 10 sekundžių ir polsis. Varom. 8, 7, 6, 5, 4. Hopa, pasilsit, šaunuoliai, labai gerai. Mes ilsimės, jūs turite 30 sekundžių atsigert vandens, pasilsėt. Mes darysim aktyvų tempimą, gerai? Tuoj susitiksim. Kaip jaučiatės, ar viskas gerai? Mes darom tempimą, įkvepiam ir iškvepiam. Dar kartą ir iškvepiam. Ir dar kartą.
Ir iškėdami leidžiame žemynį į šoninį įtūstą. Šoniniam įtūstą. Du maži nusilenkimai į kitą pusę. Vienas, du. Vienas, du. Mes jau turim keturis. Penkis, jeigu neišėna žemai nesileisti, galite ir aukštai būti. Septyni. Ir aštuoni. Mes sukamės į tą pusę. Aš rodau ten, važiuom. Jūsų kairė. Vienas. Achilas blauzda, matot? Tiesi koja. Nuo kojų pirštų. Achilui blauzdui. Rankos į viršų. Rankos į viršų. Achilas blauzda tempiasi. Keturi. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Dedu alkūnę ant kelio, pasižiūrėkit, padėjau alkūnę ant kelio, paliečiu batą, atidarau krūtinės lastą, vieną žiūriu į dangų, jeigu namie į lubas. Du, trys ir keturi. Suglaudžiu kojas, įkvepiu ir iškvėpdamas leidžiu žemyn, paliečiu kojų pirštus ir kylu į viršų. Lėtai. Gerai, mes dar kartą. Įkvepiu ir žemyn. Gerai, įtūkstai. Aštuoni kartai važiuojam, kita pusė. Vienas, du. Mūsų šitas tempimas yra tam, kad širdies ritmas po apšilimo nusileistų šiek tiek. Mes prasitempytumėm pagrindinės raumenų grupės sąnarius ir kad galėtumėm startuoti. Gerai, ir į dešinę pusę visi, op. Ir į viršų. Vienas, du, trys, keturi. Achilas blauzda. Šeši, septyni, aštuoni. Gerai, dedam alkūnę ant kelio, paliečiam batą, atidarom krūtinės lastą ir laikom lygsvarą, nekrentam. Du. Ir važiuojam, įkvėtu. Ir iškvėpiu, leidžiu žemyn. Paliečiu kojas, kylu į viršų. Dar kartą. Ir iškvėpiu, leidžiu žemyn, paliečiu batus ir kylu į viršų. Gerai, jūs turite lygiai pusę minutės dar kažką pasidaryti. Greit nubėgti į tualetą, kiaušinienės nevalgykit, atsigerkit vandens. Pirmasis mūsų pratimas, kuris bus, tai bus varlės šuoliai. Mūsų kojas plačiai, šokam į priekį. Nusileidžiam, paliečiam žemę, šokam atgal, atsistojam su rankom. Viskas vyksta jūsų žemam pritupime, kai kojas yra plačiai. Taip, jeigu norit pasilengvinti, išimat šuolį, pirmin, hop, atgal. Gerai, aš labai aiškiai parodžiau, dar kartą pakartoju, šuolis į priekį, rankos į viršų. Leidžiu žemyn, šoku atgal, per sunku, einu pirmin, grįžtu atgal. Taip, pasiruošiam, 30 sekundžių. Pirmoji dalis. Sprokstamoji jėga ištvermė. Pirmoji dalis, kuriai dabar dirbam. Sprokstamoji jėga ištvermė. Gerai, kol jie daro, aš galiu jums papasakot, kas jūsų dabar laukia. Mes darom du įtumstus. Vienas, du, du šuoliukai. Užpakalis atgal. Vienas, du, du šuoliukai. Užpakalis atgal. Kaip palengvinti? Jūs nueinat atgal, grįžtat, nueinat atgal. Ir du pritupimai. Gerai, pasiruošiam. Ir penkios, keturios, trys, dvi. O, pavažiuom. Vienas, du, trys, keturi. Ir vienas, du, trys, keturi. Jūsų nugara tiesi šitoj vietoj. Vienas, du, trys, keturi. Dar 10 sekundžių turi dirba. Keturios sekundės. Ir mes darom amerikietišką labai populiarų riaugiuką, kuris vadinasi angliškai burpee. Aš šoku atgal, mano nugara tiesi, aš grįžtu atgal, šuolis į viršų. Važiuojam iš karto, žinot šitą pratimą, dirbam. Hop atgal, hop pirmin, šuolis į viršų. Kaip padaryti lengviau? Be šuolio einu, grįžtu, šuolis. Vis tiek šuolį paliekam, nors kažką sunkos padarykit. Varo. Hop, iš karto šuolis atgal, šuolis pirmin, į viršų. Gerai, Činkaitė, gerai, vienu tempu, nesustoji, darai. Almantai, matau tave, gerai atrodai, važiuok. Labai techniškai sunkus pratimas, bet aš jį paaiškinsiu. Jūsų keliai sulenkti, jūs laikotės ant rankų, atsispirėt nuo kojų pirštų ir ištiesėt kojas.
ir ištiesit kojas. Jūs galite tai daryti be šuolio, jeigu yra per sunku. Nusileidot, hopi viršų, išsitiesi kojas. Mes dirbam pečių juostai, gerai pasiruošiam. Sunkus pratimas, bet visi tikrai gali, tai kas galit pasilaikyti ilgiau. Svarbu yra išties kojas ir nedaužt kojų pirštais ant žemės. Minkštai nusileidžiam. 5, 4, 3, 2. Ir dirbam. Hop. Gerai, jeigu per sunku, aš tik ištiesiu kojas. Grįžtu atgal su lenkvės. Ištiesiu. Kraunam pečių juostą, labai gerai. Čia, dirba pečiais. Nugarai įsitempus. Priesas įtempus. Toks pratimas. Švai. Mes įsime, turite 30 sekundžių polsio. Atsigerat vandens, dabar pat. Pasivaikštot, atsigerat vandens. Vandens karas irgi yra įmanoma, tikrai taip. Jeigu sportuojat gamtoje, prašau. Pasiruošiam. Varlės šuolį, visi prisiminat. Varlės šuolį, ar jūs prisiminat, pirmin atgal. Pasiruošiam, 5, 4, 3, 2. Ir važiuojam, pirmin. Šuolis atgal, šiek tiek greičiau, jeigu pavyksta, šiek tiek greičiau, šoku šiek tiek greičiau, gerai? Jeigu sunku vaikštot, svarbu yra tiesi nugarą ir pirmin su tiesi nugarą, atgal paliečiu žemę, gerai? Dar, šokat. Du įtumstai, du mini šuoliukai. Ir vienas, du, trys, keturi kojas plačiai, vienas, du, trys, keturi, jeigu per sunku, aš einu atgal, grįžtu, plačiai, du, pritupimai, jeigu per sunku daro tai, bet jeigu galit, šiek tiek pagreitėt, vienas, du, kojas dirba, presas dirbam toliau. Kam reikia poilsio, jūs visada galite atsipūst. 2-3 sekundės ir dirba toliau. 8. Pop, pabaigės. 3, 2. Ir važiuojam burpee, raugiukai. Ir šoku atgal, pirmin, šuolis į viršų, parodau kaip tai atrodo iš šono. Neišsirieskit, tokių nedarykit. Šoku atgal, tiesi nugarą, grįžtu atgal į viršų, per sunku, vaikštau, grįžtu, šuolis į viršų, gerai? Graužia akis, prakaitas, tikiuosi rimtas pats vyksta. Ir šuolis geras į viršų, šuolis atgal, šuolis į viršų. Pasilsit ir dirba toliau, 5, 4, 3, 2. Ir mes dirbam pečių juostai toliau. Taip, kojas plačiai, šuolis į viršų, ištiesiu kojas, nusileidau žemyn minkštai ir į viršų. Jeigu per sunku, aš galiu minimaliai pašokti. Aš dabar ką tik pašoku minimaliai. Užtenka tiek pašokti ir jau gerai, nes pečių juostą apkrauna. Bet jeigu galit, aukštai. Jeigu per sunku, iš visi šimų šuolį. Gerai. Dar, 5, 4, 3, 2, 1. Gerai, ilsitės. Jūs namie. Atsipūskit. Jums paskutinė serija. 2 minutės, tai 2 minutės. Mes darom. Vienas ratas, 2 minutės, kitas ratas, 2 minutės. Gerai. Jeigu sunku, atsipučiat. Pasilsit, prasikvėpuot. Jeigu tiek šiek tiek pompa, galbūt jaučiat. Čia. Įkvėpiu. Galite atsikvėpuoti, jeigu pompa jaučiat. Įkvėpiu. Iškvėpiu. Dar. Ir dar kartą. Ir važiuojam, varlės šuoliai, pirmin atgal, paskutinė serija, hop. Vamie, hop, nusileidžiu, hop, atgal, hop, pirmin, hop, atgal. Pavargau, padarau tokių porą, tokių pavargau, tik žmogiškai yra pavargai. Porą padariau lengvinimu, ir vėl šoku, ir vėl atgal. Gerai, nu pažiūrėsiu, kaip jiems sekės, o jūs virina toliau, hop. Iki kojas atsistumi ir šoki atgal, nusileidi gražiai minkštai, taip. Opa, važiuojam, du įtumstai. Ir vienas, du. Du maži pritupimai. Ir vienas, du. Dar kartą, ar jūs su manim kartu darot. Ir aš darau. Labai sunku. Jiems sunku, jums sunku ir man sunku. Dar kartą. Vienas, du. Tikrai nėra lengva vienu metu ir kalbėti ir sportuoti. Pabandykit patys. Dar turit 10 sekundžių. Ir šuolis atgal ir viršų. Ir 30 sekundžių skiriam šitam pratimui. Taip, ir pečių juosta dirba, kad nusileidžia žemyn. Pilvo presas, užpagalis dirba, kojas dirba, šokat į viršų, atsispiriat gerai. Gražu žiūrėt, kai jūsų tiek daug ir visi dirbat. Čia tiek daug geros energijos, dar, 5, 4, 3, 2, 1.
Hop čia, pečių juosta. Dar 30 sekundžių, dar 30 sekundžių ir dirba. Per sunku, aš jau rodžiau suspalenginus čia. Svarbu nesustoti. Hop, ištiesiukos. Ir ištiesiukos. Grįžau, jūs sulenkiau, ištiesiukos. Važiuom, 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 labai sunku. Aha, nusileisim iš tai. 8 sekundės. Užbaigėt, užbaigėt. 5, 4, 3, 2, 1. Kas žino, kas yra desertas, rankos į viršų? Nori deserto, labai nori, gerai. Žiūrovam duodam desertų, jie tikrai nežino, kas tai yra. Desertas. Tai yra vienos minutės jėgos pratimas, kai atrodo nieko nebegali padaryti, bet pasirodo, apgauti smegeninį yra žymiai lengviau, kai duodi visiškai kitą pratimą. Gerai, tai mes dabar darom tuvo presai 4 pakartojimus. 1, 2, 3, 4. Leidžiame žemyn. Paliečiam žemę, šuolis į viršų. Ir deimantinis šuolis. Deimantinis šuolis, moterų geriausias draugas, tikiuosi ir jūsų. Jūs kai šokat į viršų, rankos jūsų į deimantą. Kojos į vidų irgi deimantą, kulnai gerai. Taip galima. Toksai yra sunkiausias variantas, galima šiek tiek lengviau čia, šiek tiek lengviau čia, o galima dar lengviau tiesiog išimti šuolį. Aš tikiuosi jums aišku, minutę laiko ir tada mes darom kitoj pusėj 4 supratimus, 4 kartus ir deimantiniai šuoliai 4, gerai, pasiruošiam, 4, gerai, pasiruošiam ir 5, 4, 3, 2, važiuojam, 1, 2, 3, 4, ir šuoliai, 1, 2, 3, jeigu sunku išimu šuolį, kitą pusę, 1, 2, 3, 4, šuoliai, 1, 2, 3, 4, kitą pusę, presas, op, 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 ir šuoliai, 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 Nenoriu jūsų nuliūdinti dar pusę minutės. Namie sportuojantis. Dar 25 sekundės tikrai ir daugiau nebebus nieko. Aišku, aš namuoju, dar bus, bet tada gausiu polsio. Dar 12 sekundžių. Dar 4 presui. Nika, nesustok. Ir šuolė 8. 1. 5. 4. 3. 2. Taip. Mes dabar ką tik darėm sprogstamosios jėgos ir ištvermės bloką, kuriame, kaip matėte, širdies ritmas tikrai pakilo į aukštumas. Tai dabar mes su šiuo bloku, su jėgos bloku, jį nuleisim žemyn. Gerai? Tai bus jėgai skirti pratimai. Jūs stovite ant dešinės kojos, kairė koja pakelta į viršų. Nugara tiesi, aš leidžiu žemyn, paliečiu žemę ir pašoku į viršų su viena koja. Su ta pačia nusileidžiu ir dar kartą darau ir kartoju tą patį 30 sekundžių. Jeigu yra per sunku, aš galiu nusileisti ir be šuolio. Be šuolio, pasikeliu į viršų, tik be šuolio, nusileidžiu žemyn, kelias lenkis, gerai, pasiruošiam, 30 sekundžių, ir 5, 4, 3, 2, hopa, važiuojam, leidžiu žemyn, nugara tiesi, šuolis į viršų, leidžiu žemyn, nugara tiesi, šuolis į viršų, esmė yra išlaikyti lygsvarą ir nenukristi į šoną, taip, tą ir darom, važiuojam, oi, Almutė, kaip gražu žiūrėti, vasara, tikra vasara. Ir leidžiu žemyn, šuolis į viršų. Hop. Trys, dvi, viena. Gerai, super sudėtingas pratimas. Leidžiatės ant žemės. Krūtinė. Rankos prie krūtinės. Aš parodysiu šiek tiek kampu atsistojęs. Rankos prie krūtinės, alkūnės priglaustos prie šonkaulių. Mes pakeliam užpakalį viršų, laikomės ant pirštų galų. Ir pulsuojam rankų pagalbą. Ir tą darysim 30 sekundžių. Ar aišku? Labai gerai, pasiruošiam 30 sekundžių. Mūsų alkūnės priglaustos prie šonkaulių. Pasikeliam ir pulsavimai. Tricepsui. 3, 2, 1. Užpakalis į viršų. Ir pulsuojam. Po. 30 sekundžių. Nesustoti, jeigu yra per sunku. Keliai ant žemės ir darot visą tai nuo kelių. Jeigu per sunku, gali daryti nuo kelių. Dar 5, 4, 3, 2, 1.
Gerai, kairė koja, varom. Hop, ir į viršų. Hop, ir į viršų. Lygiai tą patį pratimą, kurį darėm vienai kojai, dabar darom kitai kojai. Su šuoliu į viršų. Su šuoliu į viršų, gerai? Ir nusileidžiu, ir į viršų. Važiuojam, 30 sekundžių yra jūsų. Šoku, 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 atsispiriu. Nika nusileidžiu žemiau, sulenkiu kelią, nusileidžiu žemiau. Čia yra sunkiau. Jeigu noriu lengviau, šiek tiek kelią susilenkia ir į viršų. Pirma serija keliauja į pabaigą. 5, 4, 3, 2, 1. Gerai, paskutinis serijos pratimas tai yra. Tricepso atsispaudimai, mano alkūnės keliauja atgal, aš pasikeliu į viršų. Kad būtų sunkiau, aš ištiesiu vieną koją, kelią sukeliu, ne čia, ne per aukštai, čia. Ir alkūnės atgal. Ir darom tokius atsispaudimus. Jeigu yra per sunku, aš atsisėdu ant žemės, atgal, pasikeliu į viršų. Atgal, pasikeliu į viršų. Taip yra lengviau. Prašom, namuose, pasiruošiam, 30 sekundžių, 3, 2, 1, važiuojam, op, op. Hop, hop, hop. Labai gerai, labai gerai, labai gerai. Po 15 sekundžių pakeisim ranką. Jūs namuose darot lygiai tą patį. 5, 4, 3, 2. Ojojoj, kaip sunku, koja pakeitė. Iškart lengviau. Ir važiuojam, hop. Gerai, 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 12 sekundžių. 10 sekundžių. Kam sunku? O, niekam nesunku, gerai, galim sunkiau. 3, 2, 1. Tikiuosi, jūs neapgaudinėjat namie ir tikrai sako, jums sunku, nes jie sako, kad jie nesunku, galim pasunkinti. Darysim šiek tiek greičiau. Atsipučiam, pusę minutės poilsio, atsigeriam vandens, pasivaikštam. Gerai, antrą seriją, pasiruošėm, visi pasiruošę? Negirdžiu, ar pasiruošę? O va, dabar kitas reikalas. 3, 2, 1, važiuojam. Dešinė koja šuolis į viršų. Dešinė koja šuolis į viršų. Ir susilenkiu žemyn, paliečiu žemę, kylam į viršų. Taip, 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 mes kartuojam antrą seriją. Lygiai tą patį, pasikeliu į viršų. Ir šuolis, ir į viršų. Rankas ištiesiu, jeigu per sunku, dar kartą rodau. Be šuolio, pasilenkiu, paliečiu žemę, ir į viršų. Pasilenkiu, paliečiu žemę, ir į viršų, pakilu. Dar, 12 sekundžių. Pabaigiam. Trys, dvi, viena. Namuose visi ir jūs grūnam ant žemės. Užpakalis į viršų. 30 sekundžių pulsai. 5, 4, 3, 2, 1. Važiuojam. Užpakalis į viršų, jūs namuose. Dirbam. Raikytės. Pulsuoju. Pasidarė sunku. Jūs galite vaiko pozą atsisėsti dviem, trim sekundėm. Grįžtat atgal ir dirba toliau. Gerai. Sunkus pratimas. Dar 10 sekundžių. Nesikelk kaip aukštai, per aukštai. Pulsuok. Va čia. Viskas. 3, 2, 1. Dirba. Kairė koja. Ir į viršų šuolis. Žemyn. Ir į viršų šuolis. Hop. Dirba. Jūs namuose daro tą patį. Kitai koja. Kairė koja. Ir šuolis į viršų. Kaip gerai. Matot, kad nėra intensyvumo. Jau nusiraminat. Atrodo, jau ir prakaito nebėra. Palaukit. Trečia serija jūsų laukia. Gerai, 10 sekundžių turit. Ir 3, 2, 1, važiuojam žemyn, tricepsui padirbam. Ir 30 sekundžių, tas jūsų nesunkus pratimas, koja į viršų. Važiuojam lygiai tas pats, op. Jeigu kam išeina jūs namuose, kas sportuojat, galite šiek tiek greičiau. Rankytės greičiau dirba taip, per sunku atsisėda, tą pačią koją galite iškelti viršų vienas. Hop, du. Keičiam koją ir toliau, nepametu tempo. Visą tai, ką jūs darot su savo kūno svoriu nereikalinga. Jokia įranga, prašau, kaip tai atrodo, visas pilnas laukas tą daro, dar 10 sekundžių. Pulsuojam, davai, įsitempęs, delnai į priekį, vieną koją į viršų, gražiai, ir dirba.
Op. 5, 4, 3, 2, paskutinė serija dešinė koja, varom. Op į viršų. Iš tai, kad lygsvarą nenukrentat į šoną, dar kartą rodau, paliečiu žemę ir šuolis į viršų. Paliečiu žemę ir šuolis į viršų. Taip, ir kelias keliauja į viršų. Atsispirkit gerai, jeigu per sunku rodžiau, nusileidau žemyn. Išimu šuolį, kelią vis tiek pakeliu į viršų, nes ir pilvo presas lygsvarą laikau. Taip, dirba dar 10 sekundžių. Katrė, atsiputei, važiuoju toliau. Atsigerk vandens. Ir 5, 4, 3, 2. Ir važiuojam pulsai. Pridedu rankas prie krūtinės, prisispaudžiu ant kojų pirštų. Užpakalis į viršų. Ir važiuojam. Prispausk alkūnės prie čia, prie šonkų ir laimutę. Ir čia. Ir čia. Ir į viršų. Pulsuoj. Žemai. Gerai. Ar žinot, kiek liko? Aš žinau, 12. Kiepuojat. 10 sekundžių. Tuoj baigsim, Laura, nepasiduodi. Dar. 5, 4, 3, 2. Atsistovi viršų, kairė koja. Važiuojam. Paskutinė serija, paskutiniai du pratimai. Kažkoks jėgų antpantis turėjo būti. Nebuvo, o gal buvo. Tai dar paskutinė serija, iki galo. Ir šuolis į viršų. Ir į viršų. Paliečiu žemę. Šuolis į viršų. Gerai. Jokio skirtumo, kur sportuoti. Ar namie, ar lauke. 5 sekundės dar. 4. Ir važiuojam paskutinis pratimas, 30 sekundžių. Rankytės kankina, važiuojam žemyn. 5, 4, 3, 2. Ir virinam. Op. 30 sekundžių. Varom. Labai gerai. Gerai. Rankytės skauda, 3, 2. Ei, visus drąsinu, paskutinės 15 sekundžių. Pilnu greičiu. Op. Gerai. Laikotės puikiai. Valdai išties koja. 5, 4, 3, 2. Hova! Rankytės. Ir desertas, aišku, kad desertas. Leidžiu žemyn. Ir bėgimas vietoj, 30 sekundžių. Žiūrėkit, bėgu vietoj. Neišsilenkęs bėgu. Ir mano metis nesukritusios į vidų. Išėčiu kuprelę. Ir bėgu tiesiai. Jeigu per sunku bėgti, tiesiog pristatau koją. Jeigu per sunku ir taip, keliauju nuo kelių. Kada jums bus sunku, jeigu jūsų rankos bus tokių kampų, tada jūs lysit. Todėl rankos eina tiesiai į petį ir dirba tik iš pilvo presų. Pasiruošėm. Opa, važiuojam. Ir važiuojat. Jeigu pradėjot bėgti namie, nesustojat. Bėgat. Tiek kiek galit, išlaikot iki galo. Labai gerai. Gerai, Nika, pagreitink šiek tiek. O, kaip gerai, nekeliu užpakalį į viršų, užpakalį žemai. Gerai, Almantai, bėgi, nesustoji. O, kaip gerai. Užbaigė, tik 15, op. 10 sekundžių jūs namuose užbaigėt pilnu greičiu. 8, 7, 6, skaičiuojat su manim. 5, 4, 3, 2, hova. Ir atsipučia. Jėgos dalis baigta. Lieka dar 4 pratimai, 3 serijos, 9 minutės. Gerai? Jūs namuose irgi. Dar pakentėkit. Tuoj baigsis treniruotė. Paskutinė serija, 4 pratimai. Pirmasis pratimas, mes šokinėjom aplinkui pasaulį. Varlė šuolį prisimenat, jis buvo vakar. Šiandien mes darom aplinkui pasaulį. 4 šuolį, pirmin. Hop, į šoną. Ir atgal. Atsistumiu į šoną. Kaip padaryti lengviau? Tik vaikštau, išėmų šuolį. Iš šoną. O, grįžtų atgal. Užpakalis atgal, nugara tiesi. Gerai? Štai tokių 4 šuolių man iš jūsų reikia. Ir mes darom 30 sekundžių. Pasiruošę? 3, 2, 1. Važiuojam. Opa, pirmin. Iš šoną. Atgal. Ir į kitą pusę. Pirmą seriją mes darom lietai, niekur neskavam. Živilė. Almantai, kur Živilė? Gyva, sveika, labai gerai, opa, kiek jėgų, viskas gerai tau, šiandien tikrai ne tavo diena numirti, šiandien tu labai gerai tūsinės, taip,
Gerai, kitas pratimas. Labai greitai, trys trepimai tokie. 1, 2, 3, paliečiu žemę. 1, 2, 3, paliečiu žemę. 1, 2, 3, paliečiu žemę. Jeigu per suku, aš tiesiog lėtinu tą žingsnį. Važiuojam pirmin atgal. Ir 1, 2, 3, paliečiu. 1, 2, 3, paliečiu kojas plačiai, kojas plačiai. Trys tokie tripčiojimai, trys patrepimai. Op, ir atgal, ir atgal. Labai gerai. Šiandien jums labai pasisekė, atsirado debesis, saulė dingo ir dabar vienas malonumas pabaigti treniruotę, taip? 5 sekundės, 4, 3, 2 ir važiuojam 1, 2, 3, 1, 2, 3, Heisman, 1, 2, 3, 1, 2, 3 ir pakeliu kelią aukštai, dėl to dirba pilvo preso apačia, pakelkit kelią, pakelkit kelią, gerai, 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 tuoj baigsim, tuoj baigsim. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ir mes važiuojam į pritupimą, atsipučia čia tiek, į pritupimą ir duodam tokį puskablį. Hop, grįžtu atgal. Hop, ir mes tokį vieną gražų judesį. Su pritupimu duodu smūgį, taip? Ir važiuojam, važiuojam, važiuojam čia. Hop. Labai gerai, labai gerai. Dirbam, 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 dirbam. Noriu lengviau. Aš tiesiog išimu šuolį ir dedu šuolį. Dedu žingsnį į šoną ir puskablis. Žingsnis į šoną, puskablis. Gerai? Bet jeigu viskas gerai ir galiu, aš darau su šuoliu. Nepamirškit. Kelį neišeina į priekį kojų pirštų. Nugara nesturės tą tiesi, rodu. Tiesi nugara, kelį ne priekį. Čia. Užpakalis keliauja atgal. Gerai? Dar dirba 10 sekundžių. Taip, dirbam, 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 dirbam. Gerai, ilsitės, ilsitės, atsipučiat, atsipučiat, viskas gerai. Jau paskui pačio pabaigiau entuziazmo nebelieka, ne, jisai visas buvo pradžioj. Dabar reikia treniruotę padaryti iki galo. Bet jūs patys žinot, kad pačioj pabaigoj ir ateina euforija, taip? Jeigu jūs namie nežinot, tai pačioj pabaigoj ateina euforija. Kai reikia baigti paskutinis treniruotės, paskutinės sekundės, paskutiniai pratimai. Iš kažkur atsiranda jėgų ir jūs tai padarot. Ir šuoliukai aplink pasaulį. Šuoliukai aplink pasaulį. 4 šuoliai. Jeigu kam išeina, darykite tai greičiau. Gerai? Prieš paskutinę seriją. 5, 4, 3, 2 ir važiuom. Šuolis į priekį, op į šoną. Šuolis atgal. O, man telefoną jau šok. Ir dar, ir dar, ir dar. Ir aplink pasaulį, ir aplink pasaulį. Svarbu yra gera forma, išlaikyk į gerą formą. Ne kreivį, ne šleivį. Teisiklingai taip, kaip pasakau. Dar dirba, dar dirba. Hei, jūs galvojat lengva, jūs galvojat lengva. Tikrai jam nelengva ir žinau, kad jums namie nelengva. Todėl dirba, dirba. Tuoj baigsim. Gerai, gerai, gerai. Alma, kur šuolį dingo? Kur šuoliai dirba, nebepašokiai, polisavai. Vasara buvo polisavai. Gerai, 5, 4, 3, 2. Ir važiuojam, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tik šiek tiek greičiau. Antra serija šiek tiek greičiau. Ir rankos kojas, rankos kojas, rankos kojas. Op, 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 op. Per sunku, darau lengviau. Bet kelį pakeliu, bet kelį pakeliu, bet kelį pakeliu. Bet jeigu galiu, šiek tiek greičiau, šiek tiek greičiau, šiek tiek greičiau. Na, kartu su manim, kartu su manim. 30 sekundžių. Jau mažiau laiko, jau mažiau laiko, jau mažiau laiko. Ir, kaip ir sakiau, greitis staigumas ir koordinacija. Viskas subalansuota vienoje vietoje. Ne vienas rumo dirba, o kelios rumenų grupės. Dar. 5 sekundės. Varo. Balanas skaitina. 3, 2, 1. Ir pritupimas su puskabliu. Važiuojam. O čia. Ir šiek tiek greičiau. Jeigu pavyksta, šiek tiek greičiau. Rodau, kaip iš šono atrodo. Nugara tiesi. Ir į pritupimą, ir į pritupimą. 4, 3, 2. Opa, gerai, ilsimės. Hebra, 2 minutės. 2 paskutinės minutės. Davai, labai geras darbas, geras darbas. Net nematau, kur ten Rasa su Adomu pasislėpė. Kur Ingutė? Opa, ten jie šukoja. Gerai, Ingutė, šaunolė. Ar jūs pasiruošę? Važiuojam, opa! Varom. Paskutinė serija. Įdedu greičio. Ir šonis. Ir šona, ir atgal. Ir šona. Ir pirmin. Pasilsėj kelias sekundės, dirbi toliau.
5 sekundės, 3, 2, važiuojam, sprintas į priekį, paliečiu žemę, sprintas atgal, paliečiu žemę, ir greičiau, ir atgal, ir greičiau, ir atgal, jų namuose, pirmin, paliečiu žemę, atgal, paliečiu žemę, pirmin, paliečiu žemę, rodu iš šono, kaip tai turėtų atrodyti iš šono, 1, 2, 3, paliečiu žemę, kelį išeina į priekį, koją pirštą atgal, paliečiu žemę, tinka, važiuojam, siunčiu taupiam karmos taškų, užbaig treniruotę. Trys, dvi, viena, gerai atsipučia. Ir desertų desertas, to šlikštynė. Nu šlikštesnė deserto nesugalvosi, bet jisai jum. Kad paskui, kai sėdėsit prie pirago, prisimintumėt šitą desertą ir jums jūsų piragas būtų vienas malonumas, gerai? Pasižiūrėkit, koks jisai bus. Bus keturi šuoliai, pirmyn atgal. Pilvo presas dirba, taip? Stoviu tiesiai, ne čia, tiesiai. Ir šoku pirmyn, iki pat rankų, šoku atgal. Šoku pirmyn, šoku atgal. Kaip galima lengviau, galima vaikščioti. Ir atgal. Padarau keturis tokius šuolius, tada keturi šoniniai šuoliai. Į vieną pusę prie pat rankų, atgal. Į kitą pusę prie pat rankų, atgal. Jeigu lengviau, galiu vaikščioti. Gerai? Gerai? Paskutinis, keturi atsispaudimai. Su atsispaudimais jau įdomiau. Jūsų atsispaudimas namie turėtų būti platus. Plačiai rankos. Neįsigaubus, ne į viršų. Jeigu galit pilną atsispaudimą, darot pilną atsispaudimą. Galit pusę atsispaudimą, pusę atsispaudimą. O negalit pusę, galit tik pusės pusę, pusės pusę. Gerai? Rodu iš šono. Pilnas arba pusę. Buvo pusės pusė. Jokių kelių. Nuo kelių nedarykit. Gerai, čia viskas. Pasiruošiam. Vienas, du, trys, keturi. Šonai vienas, du, trys. Tikrai ne jokiai padaryt tokią treniruotę nuo iki keturi atsispaudimai. Vienas, du, trys, keturi. Ir vėl, merginos, dar, užbaikit. Aštuonios, septynios, šešios, penkios, keturios, trys, dvi, viena. Tai va. Viskas. Ne, man ačiū, jum ačiū. Kas sakė, kad viskas, aš sakiau, ar galiu meluoti, visada galiu meluoti. Turiu jums dar du pilvo preso pratimus. Du. Tai čia keturi. Nu gerai, du. Tai čia penki, nes pirštai matosi. Tik du. Žinot, kaip yra su pilvo presu. Jau niekas padaryti negali, dabar toks testas. Kas dar pilvo presą nori padaryti? Rankos į viršų. Prašau, kaip galima nedaryti, kai jie nori. Darom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bet dar ne pabaiga. Super lėtų 10, važiuojam vienas, laikau. Du. Na. Atrodo, man vienam skauda 7. Laikom. 8. Da. 9. Koja tiesi. Gerai, pagulėkit ramiai gražiai ant žemės, pasiritinėt pirmin atgal. Pirmin atgal. Nuo šono, ant šono, pas mane pilno mikrofonų. Negaliu sukinėtis. Ir jeigu neužteko, paskutinis, jisai labai ilgai netruks, gerai? Pasiruošiam, Alano mėgstamiausias, jisai šypsosi, kai darom šitą pratimą. Yra 30, tik 30, daugiau nereikės. Gerai? Mes liečiame priešingą ranką, priešingą koją. Kai aš sakau vienas, jis laiko čia. Du, trys, keturi, šeši, septyni. Gerai? Jeigu per sunku, jūsų koja gali būti ant žemės. Ir tokiu būdu jūs keičiate, gerai? Ar aišku? Man labai aišku. Jum aišku? Matau, kad aišku, linksit galą. Visiems čia aišku, aišku. 30 sekundžių, pasiruošiam. 3, tiesi koja, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nieko nesakiau. Laikom, 15. Sunku, 16, 17, 18, 19, 20.
Laikau. 23. 24. Britne linkėjimus siunčia. 25. Nu ne, jau paskutinius 6 laikysim ilgai. 26. Kaip paprašysi, taip ir bus. 27. 28. 29. Laikom. Ir jau kai pradėsi stipriai rėkti, aš tada baigsiu. Nu, negirdžiu. Gerai, viskas. Ačiū labai. Ačiū. Aš manau, tiek šiandien užtenka, tikrai. Mūsų transliacija baigta. MyHero.lt. Ateinat, sportuojat čia, sportuojat Kaune. Kur jums patogu, susiraskit mus Facebook'e. Gero vakaro ir iki. Mes einam atsisveikinti.